Ketvirtadienio rytą popiežius Pranciškus priėmė Kroatijos prezidentą Ivo Josipovičių. Pokalbių metu paminėta ilgamžė katalikiška Kroatijos tradicija, pasidžiaugta gerais dabartiniais santykiais, kuriuos sutvirtino keturios dvišalės sutartys apibrėžiančios valstybės ir bažnyčios bendradarbiavimą visos kroatų visuomenės labui. Labai palankiai vertintas Kroatijos įstojimas į Europos Sąjungą, paliestos ir kitos abiems šalims svarbios temos, ypač dabartinės ekonominės krizės sukelti sunkumai ir kai kurie regioniniai klausimai, visų pirma, kroatų padėtis Bosnijoje Hercegovinoje. Galiausiai kalbant apie tarptautinę situaciją, ypatingas dėmesys skirtas krikščioniškų bendruomenių padėčiai pasaulyje.